Taigi, kaip sekėsi rusų kariškiams atsisveikinti su visokiais žvalgybinės paskirties objektais, kurių tais laikais Lietuvoje buvo tikrai gausu? Na, vienas iš tokių gausiausių, taip kaip mes visi esam girdėję apie Latvijos kompleksą Skrunda, kuris dar ilgai funkcionavo ir jau išvedus kariuomenę dar ilgai funkcionavo. Tai Lietuvoje tokių objektų žinomiausių ir svarbiausių buvo taip vadinamas Linksmakalnio kompleksas, kuriame buvo didžiuliai antenų laukai, buvo palidovinė lėkštė ir kaip tautoje įprasta vadinti bliūdas. Tas bliūdas buvo 12 metrų skersmens. Tai tikrai didelis renginys ir nors šiaip jie neturėtų matyti NATO palidovo virš Europos kabėjusio, bet pagal gravitacijos dėsnis ir žemės trauką tas spindulys lenkdavosi pagal žemę ir jie jį matė iš tos vietos tiesiogiai ir siurbdavo visą informaciją. Buvo krūva ir faksų, telefoninius visus pokalbius, viską nuskaitydavo, visą elektroninę informaciją, sakykim taip. Ir per ten ėjo ir vyriausybinis ryšys. Iš Lietuvos visas vyriausybinis ryšys tarptautinis ėjo per ten. Tai nors pagal kariuomenės išvedimo grafiką Audrius Butkevičius taip sudėrėjo, kad jisai išeina irgi paskutinę dieną, kadangi vyriausybės sudarytos komisijos vadovų buvau aš, mes su ryšininkais pasitarėm, pažiūrėjom, ne, taip negerai. Tai Audriui sakau, Audriu, gerai, tu čia taip jau surašai tą grafiką, netaisysim, nėra laiko ir galimybių. Mes savo galimybėm padarysim taip, kad šitas kompleksas nustotų veikti kaip įmanoma anksčiau. Na, taip ir atsitiko, mes su ryšininkais ir su vyriausybės žmonėm pasitarė, priėmėm tokį vyriausybės nutarimą, kad vis dėlto nebegali jau mūsų šnipinėti kitos valstybės be mūsų žinios ir be mūsų valios. Ir tada su tuo nutarimu nuvykom į Linksmakalnį. Tuos vadus jau mes žinojom, nes jau nuo anksčiau bendravom. Padėjom tą vyriausybės nutarimą ant stalo ir sakom, vyrai, turim jūs išjungti. Baisiai buvo susierzinę, kaip čia taip, taigi mums pagal grafiką tik tai rudenį reikia jau čia viską pabaigti veiklas. Sakom, tai tvarkoj, bet per jūs eina vyriausybiniai ryšiai, jūs negalit mūsų vyriausybės šnipinėti. O kito kelio nėra, kaip tik tą atkirsti. Ir tada mes užplembavom, užrakinom ir atjungiam labai didelę dalį jų įrenginių. Na ir taip atsitiko, kad praėjus mėnesiui ar daugiau kiek, jie pradėjo patys prašytis Maskvos, kad juos kuo greičiau perkeltų į kurią nors Rusijos vietą, nes jie negali duoti informacijos. Tiesiog žmonės liko be darbo. Tai dirbti gali, bet tai, kad tas darbas be jokio rezultato. Tai kas iš to, kad tu sėdi prie fakso ar ten prie ko kito, bet per jį jokia informacija neina. Taip atsitiko, kad jie patys ėmė prašytis ir praktiškai vasaros vidury jie patys išsikraustė iš to komplekso ir nors pagal grafiką dar galėjo būti ilgokai. Tai čia toks vėlgi galėjom nieko nedaryti, dar būtų jie mus šnipinėję ilgą laiką, bet vis dėlto ta atsakomybė, kad jeigu gali daryti ir neišvengiamai būtina tą daryti, tai turi daryti. Tai tokiu būdu Linksmakalnis buvo uždarytas gerokai anksčiau negu pagal grafiką tas buvo numatyta, o palyginimui Skrunda išvedus kariuomenę dar metus ar du veikė pilnu pajėgimu.